Vyriausiosios rinkimų komisijos duomenimis per antrąjį prezidento rinkimų turą ir Europos parlamento rinkimuose Lietuvos rinkėjai iš anksto balsuoja aktyviau nei prieš dvi savaitės. Pirmąją balsavimo dieną savo valią iš anksto savivaldybėse bei specialiuose paštuose pareiškė per 40 tūkstančių rinkėjų, tai net 8 tūkstančiais daugiau nei pirmajame rinkimų ture. Daugiausia balsavusiųjų Vilniaus ir Kauno miestuose. Karinėse misijose užsienyje balsavo 107 rinkėjai. Iš ankstinis balsavimas savivaldybėse tęsiasi ir šiandien. Taip pat vyksta ir balsavimas specialiuose paštuose. Balsuoti paštu sudaromos sąlygos rinkėjams, kurie yra sveikatos priežiūros, socialinės rūpybos ar globos įstaigose atliekantys karo tarnybą, esantys laisvės atėmimo įstaigose. Penktadienį ir šeštadienį vyks balsavimas namuose. Valdantieji socialdemokratai dar kartą bandys įteisinti balsavimą internetu. Tokias įstatymų pataisas parengė šios partijos deleguoti teisingumo ir susisiekimo ministrai. Pagal projektą balsavimas vyktų Vyriausiosios rinkimų komisijos interneto svetainėje. Jis prasidėtų 6 paros, o baigtųsi 3 paros iki rinkimų dienos. Balsai būtų pradedami skaičiuoti uždarius rinkimų apylinkes. Seimas jau prieš 6 metus svarstė elektroninio balsavimo įteisinimą, tačiau jam nepritarė. Pirmąją valstybę pasaulyje, kurios parlamentas buvo renkamas ir balsuojant internetu, 2007 kovą tapo Estija. Premjeras Algirdas Butkevičius sako remiantis savo partijos kolegų pasiūlymą. Aš remiu, taip, aš manau, kad kuo greičiau reikia perėti prie suteikiant galimybės balsuoti internetu. Kodėl? Todėl, kad, manau, žmonėms tai sudarys daugiau patogumų, nereikės važiuoti, tai į vietas, kai kada nuo oro priklauso aktyvumas balsavimo ir nereikėtų bijoti, reikia pasitikėti.